Kol pasidažysiu, nusprendžiau su jumis pasidalinti faktais, kurių tikriausiai apie mane nežinot. Sveiki, atvykę į mano vlogmas, net nežinau, kelintas video čia yra. Bet šiandien einame balių pas Luko močiutę ir nusprendžiu padaryti tokį fan video, tai visų pirma su manim pasiruošiu, o antra, jau su manim susipažinsit. Kol pasidarysiu makiažą, nusprendžiau pasidalinti faktais, kurių apie mane tikriausiai nežinot. Makiažą noriu pasidaryti tokį labai lengvą, neapkrautą odą, tiesiog tokį paprastą, bet visas smagumas bus tame, kad papasakosiu dalykų, kurių dar niekur nepasakau. Nu, jeigu kam nors bus įdomu, bet koks produktas, prašykit komentarą ir aš jiems atrašysiu. Gerai, pradėkim galbūt nuo mano gyvenimo istorijos. Vis tiek turim čia laiko, tai iš tikrųjų aš baigiau mokyklą negeriausiais pažymiais. Tikrai negeriausiais. Aš visada buvau tokia meniška siela, tai man tiksliai mokslai visada buvo neprieširdės ir aš tiesiog nesimokindau, pavyzdžiui, matematikos, aš jas nesuprasdau ir tikrai nedėdau daug pastangų, kad ją išmokti. Aš laikiau dailės egzaminą, laikiau anglų egzaminą, lietuvių egzaminą ir istoriją. Faktas, kurio galbūt nežinojot, prieš sužinant 12 klasės egzaminų rezultatus, aš jau žinau, kur studijuosiu ir aš jau žinau, kad mane priėmė į akademiją. Visą tą pildomą stojimo į užsienį procesą mes pradėjome apie sausio mėnesį, gal vasario mėnesį, kai dar net nebuvo pradėti 12 klasės egzaminai. Tai faktas tas, kad aš jau buvau įstojusi prieš išlaikant egzaminus. Kas nežinot, aš studijavau Danijoje ir studijavau mados dizainą. Bakalauro nebaigiau, nes vis dėlto nusprendžiau atsisakyti studijų ir išeiti dirbti, bet apie tai pašnekėsim vėliau. Faktas tas, kad išlaikiau aš visus egzaminus, bet pažymiai nebuvo geriausia. Tai tarkim, iš anglų aš gavau tik 3% iš 100. Šiek tiek gėda dabar šnekėti, bet iš dailės gavau, man atrodo, 8%. Iš anglų gavau 3%. Iš lietuvių gavau apie 60%. 70% galbūt tai čia buvo toks kosmosėlis, nes pasisekė. O iš istorijos gavau 2% ar kažkas tokio, nu, žodžiu, išlaikiau, bet aš net nesimokinau, nes jau tikrai žinau, kad studijuosiu Danijoje, tai man kažkaip net nebuvo stimulo mokintis tą istoriją. Žodžiu, faktas, kurio galbūt nežinojot, kad mano vyras Lukas irgi studijavo mados dizainą kartu su manimi Danijoje, tai mes kartu ir išvykom į Daniją. Studijavom, žodžiu, mes kartu, gyvenom kartu, 24 valandas praleidom kartu ir dabar mes praleidžiam 24 valandas kartu, 7 dienas per savaitę, tai gal dėl to mums taip lengva. Mažai pykstamės, nes jau esam tiek pripratę vienas prie kito, kad tiesiog nebekreipiam dėmesio į kažkokius tai trūkumus. Gerai, faktas tas apie mane, kad aš išvažiavau studijuoti į Daniją, nemokėdama anglų kalbos. Man anglų kalba mokykloje visada labai sunkiai sekėsi, nežinau, ar mokytoja buvo užsisėdus, ar aš nesupratau tos sistemos, kaip jinai mokindavo, bet aš anglų kalbos nesuprasdau. Šėjo gal 4, iš tikrųjų 12 klasė, nes mano mama buvo pakviesta į mokyklą anglų kalbos mokytojas ir buvo pasakyta, kad aš niekada neišvažiuosiu studijuoti į užsienį, aš niekada neišmoksiu anglų kalbos, nes paprasčiausiai aš juos nesimokinu ir man nesiseka. Ačiū tau mokytoja, bet tu labai klydai. Faktas tame, kad anglų kalbą pradėjau mokintis antroje klasėje. Nuo antros klasės iki 12 klasės aš jos taip ir neišmokau, bet nuvažiavus į Daniją aš prasilaužiau per 4 mėnesius. Man anglų kalbos reikėjo, aš studijavau anglų kalbą ir studentai, su kuriais mokinamas, buvo international, tai iš visokių šalių. Tik viena mergaitė buvo lietuvė ir Lukas, tai mes tik 3 buvom lietuviai tam universitete. Ne universitetas, tam buvo akademija. Žodžiu, mes tik 3 buvom lietuviai ir suprantat, reikėjo pradėti šnekėti, reikėjo su mokytoju šnekėti. Atsiskaitimus ten Daniai labai mėgo žodinius ir reikėjo kalbėti su visais ir aš labai atsimenu, greitai prasilaužiau. Man net pačiai buvo labai keista. Ir aš dabar, kai pagalvoju, aš labai džiaugiuosi, kad aš taip prasilaužiau, vien dėl to, kad aš dabar žiūriu viską anglų kalba ir tikrai, jeigu nebūčiau aš išvažiavusi į užsienį, tai aš tikrai nebūčiau kalbėjusi angliškai ir man būtų dabar didelis stresas, nes aš nesuprasčiau anglų kalbos iš vis.
Dar vienas faktas, kurio galbūt apie mane nežinot. Ten, kai mes mokinomės, tenais buvo toks AP degree diplomas, kurį gauni po 2 metų ir jeigu nori, dar gali tęsti ir atstudijuoti dar metus ir gauti bakalaurą. Mes nusprendėm išvažiuoti į Angliją ir tiesiog nebestudijuoti. Nei Lukas, nei aš savęs nemačiau mados dizaine labai ir nežinau, nusprendėm, kad nebešvaistysim laiko ir tiesiog važiavom į Angliją ir eisim dirbti. Važiavus į Angliją, aš labai greitai susiradau darbą. Iš tikrųjų, labai juokinga, nes žinot, kaip senais laikais eini į parduotuves ir dalini CV, tai čia buvau aš ir taip aš susiradau darbą. Faktas, kurio galbūt nežinojot apie mane, tai kad pirmas mano darbas Anglijoje buvo Zara parduotuvėje. Faktas, kurio galbūt apie mane nežinojot, kad aš Anglijoje turėjau 2 darbus. Pirmuosius, aš Anglijoje daug darbų pakeitus, bet patys pirmieji, kai man buvo 20 metų, 20, jo, buvo 2. Tai, žodžiu, aš įsidarbinau Zaroje, pusę etato, kiek ten galėjo man valandų skirti tiek, o dienomis rytais dar dirbdau ofise. Kai tik atvažiavus į Angliją, tai man šitas darbas labai nuskilo. Ir aš projektavau vienai kompanijai katalogą, kuris dar dabar yra publikuojamas Harrods'e, o Harrods'as yra vienas iš prabangiausių prekybcentrų Londone. Ir ten yra mano kurtas katalogas, prekių katalogas. Ir kiekvienas pirkėjas atėjęs gali apžiūrėti tą katalogą ir ten jį kuriu aš. Galbūt to fakto nežinojo, tai man čia nuskilo kaip tokiai 20 metų mergaitį, grafinio dizaino backgroundo aš niekada neturėjau, bet aš labai imli visokom programom ir man labai patikdavo su jam dirbti, tai aš tiesiog dariau tą katalogą per InDesign ir Photoshop ir man ten viskas puikiai gavosi. Gerai, dabar galvoju, kokių dar faktų apie mane nežinot. Dar vienas faktas, kurio apie mane nežinote tikriausiai, bet aš visada gyvenime buvau pasimetus. Niekada nežinojau, ką noriu daryti. Gal dėl to man taip ir buvo sunku atrasti tą savo karjerą, tą kelią. Nežinau, ką aš noriu veikti, nes tarkim, kaip pavyzdžiui, mokykloje, jeigu klausdavo, kieno nors ką noriu studijuoti, kuo noriu būti, tai žinau, kad aš niekada nežinojau. Ir visada buvau pasimetusi, iki galbūt 2 metai atgal, kai supratau, kad socialiniai tinklai yra dalykas, kurį aš noriu daryti. Kai aš baigiu mokyklą, tai visažas ir visažistė, nes nebuvo kažkokia tai profesija. Niekas to nestudijuodavo ir tai atrodė labai nerimta. Todėl tokios kaip karjeros, makijažė, niekas dar kaip ir nesiėmė. Todėl, žinot, buvo labai sunku apsispręsti, ką aš noriu daryti, kai aš tokia prie meno, tai tikrai nežinojau, ką aš noriu veikti. Faktas apie mane, kurio galbūt jūs net nežinojate, bet aš per visą savo gyvenimą turėjau tik 2 vaikinus. Su pirmu vaikinu mes pradėjome draugauti maždaug 17 metų, beveik 18 metų man buvo, mes ištempėm nepilnus metus, metų jau čia net nebuvo, ir tada aš tą savo pirmąjį vaikiną palikau dėl Luko, tiesiog aš jį mečiau, labai sorry. Tai jo, aš jį palikau dėl Luko ir su Luku pradėjome draugauti, kai man buvo 18,5, kažkas tokio. Jo, man buvo 18,5 ir mes esam kartu iki dabar. Tai praktiškai visą gyvenimą. Tai toks įdomus faktas, kad aš suradau savo gyvenimą meilę ir savo vyrą labai labai anksti. Aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad mes pradėjome gyventi va taip va kartu anksti, kad išdirbom tuos savo santykius, nes dabar tai yra žymiai lengviau. Faktas, kurio galbūt nežinojate apie mano gyvenimą. Aš kažkada Lietuvoje norėjau įsidarbinti į Eurokosą ir buvau ten interviu vienam kitam, 2 man atrodo ten interviu buvo, bet manęs nepaėmė ir manęs ten neįdarbino. Po daug metų aš pradėjau dirbti Eurokose, bet jau kitoj pusėj, tai prie socialinių tinklų, dabar jau nebedirbu, nes išėjau motinystės atostogų, bet šiaip toks juokinga tokia situacija, žinot. Faktas apie mano darbus, tai kaip baigiau makiažo kursus, gyvenau Anglijoje, aš norėjau labai dirbti makę ir makas manęs nepriėmė, nes buvau tik baigusi makiažo kursus. Tai aš realiai įsidarbinau agentūroje su makiažais, bet didžiosios kompanijos manęs nepriėmė. Mane kažkaip tai net paskatino tas atmetimas, kad dar labiau tobulėti, dar labiau kažką kito daryti ir viskas atsitinka kažkodėl, tikrai niekas neatsitinka be priežasties ir tai puikus to įrodymas, o jeigu kažkur tave atmeta, reiškia,
Nu, ne tau ten dirbti. Va, jeigu kažkas jumis atmeta gyvenime, kažkoks tai darbas, kažkokia kompanija, kuriai labai labai norėjo dirbti, tai reiškia ne jum ir jūs turite daryti kažką kito. Nes visi mano gyvenime pasirinkimai mane privedė prie karjeros, kurią turiu dabar ir kurios nieko tikrai nekeiščiau. Faktas apie mane yra dar tas, kurio tikriausiai nežinote, kad aš labai mėgstu išsimėtyti savo daiktus ir nepasidėti jų į vietą. Iš tikrųjų, aš dirbu ties tuo ir tikiuosi, kad jau labai labai greitai išmoksiu. Pasidėti daiktus į vietą tikrai tikrai dabar yra progresas, negu būdavo anksčiau. Tikrai dabar aš jau geriau moku susidėti daiktus į vietą. Faktas apie mane dar yra tas, kad aš labai dažnai palieku spintelės neuždarytas. Aš nežinau, kas čia man yra, bet jeigu aš atidarau kokį stalčių ar spintelę, tai aš jos neuždarau ir išeinu iš kambario. Ir iš tikrųjų, tai Luka jau tikriausiai erzina mano tas įprotis, bet aš dabar irgi jau patobulėjau, ta prasme, uždarau aš tas spinteles, bet kažkaip man labai labai sunku uždaryti spintelę, jeigu atidarau, aš nežinau kodėl. Faktas apie mane dar yra tas, kad kai aš buvau 18 metų ir jeigu man būtų kas nors pasakė, kad tu išvažiuosi į užsienį ir grįši į Lietuvą gyventi, aš būčiau pasakęs, kad čia yra nesąmonė, nes kai aš mokinausi, mano didžiausia svajonė buvo išvažiuoti į užsienį, tikrai man buvo atsibodę tie Šiauliai ir aš tiesiog nebegalėjau jų pakęsti, o dabar aš labai labai džiaugiuosi, kad būtent grįžau į Šiaulius ir aš labai Šiaulius myliu, nes kai esi jaunesnė, atrodo, nori vieno, nori kito, o kai tu suaugi ir subręsti, kažkaip tavo mąstymas pasikeičia ir atrodo dalykų, kurių niekada nenorėjai, tau jie tampa tokie patrauklus dabar ir tu jų labai labai nori. Faktas apie mane yra tas, kad aš nelabai mėgstu gaminti, aš visada stengiuosi turėti labai gerą ryšį su maistu ir stengiuosi su juo susidraugauti, bet jeigu man reiktų pasirinkti, aš galėčiau visada valgyti kur nors, negaminti pati. Aš nesu tas žmogus, kuris labai labai mėgsta maisto gamybą, taip dabar ją mėgstu labiau negu prieš tai iš vis nelabai mėgau. Dabar, kai yra vaikų, tai aš pradėjau mėgti, bet aš nemanau, kad maisto gamyba man kada nors bus tokia kaip, wow, kaip man patinka suktis virtuviai. Faktas apie mane yra tas, kad aš visada norėdavau būti aukštesnė negu esu, nes aš iš tikrųjų esu labai žema, 1,60 m, beveik 1,59 m, ir aš visada kompleksuodavau ne tai, kad dėl savo ūgio, bet dėl savo klubų, kad jie yra šiek tiek platesni, norėdavau ilgų kojų ir tokių plonų kojų, bet mano figūra yra tokia smėlio laikrodžio ir aš visada turėsiu tos klubus ir niekada nebus, kad mano kojos labai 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 plonos. Aš visada norėjau tokių kaip modelio kojų ilgų, bet aš to niekada neturėsiu ir dabar, man atrodo, jau šiam gyvenime etape aš su tuom susitaikiau. Faktas, kurio tikriausiai nežinojat apie mane, tai kad aš šokau ir šokau pas savo geriausią draugą, jis buvo subūręs komandą. Mes ten kaip grupė buvom, visi šokom. Žodžiu, aš šokau kaip, toks kaip hip-hopas, ten street dance'ai buvo ir mes, kai man buvo gal po 17 metų sugalvojom, kad reikėtų biškį pašokti dviese, ką nors ten sukurti, mums būdavo labai smagu repetuotis. Ir sukūrėm ten porą šokių, dalyvaudom visur ten mokyklose, žodžiu, ir šiaip tokiuose kaip didesniuose šokų renginiuose. Ir 12 klasėje mes nusprendėm kartu nueiti Lietuvos talentus. Prieš filmuojant tai didžiai atranką Lietuvos talentų būdavo tokia mini atranka mieste, savo mieste, tai mes Šiauliuose perėjom į tą didžiąją Vilniaus atranką, tada nuvažiavome Vilnių ir ten sušokė per Lietuvos talentus, patekom į pusfinalį ir dar šokom pusfinalį. Patirtis prieš tiek daug metų ir aš norėčiau dabar rasti kokių video, bet aš manau, kad nerasiu, nebent mano draugas turi. Tada, kai mes buvom 12, tai žinau, kad žiauriai faina ta patirtis buvo Lietuvos talentų ir šiaip kažką veikti, mes po pamokų visada susitikdavom ir treniruodavomės, ruošdavomės. Nu, būdavo faina prisiminti iš tikrųjų. Ir tas pats dalyvavimas tuose Lietuvos talentuose, tie užkulsiai, nu, viskas labai sužavėjo. Viežas beveik baigtas, paskambino mama, tai dar atsigėriu kavos, tokia mini per traukėlę. Jau reikės eiti, nes jau tuoj išvažiuojam į gimtadienį. Dabar galvoju, ką dar čia jums papasakoti, ko jūs nežinot apie mane. Atrodo, žinau, tokiais momentais prisimeni kažką. Man atrodo, kad jūs tikrai nežinot, bet aš kaip buvau paauglystėje, tai buvau tokia prie pankų truputėlį ir turėjau labai labai daug auskarų. Aš turėjau
septum auskarą, turėjau du ležuvio auskarus, du čia turėjau, du bambui turėjau. Ir tuos auskarus mes verdavome su draugė. Ta prasme, man draugė verdavo auskarus. Aš nerekomenduoju ir taip nedarykit, paaugliai, kas žiūrit. Mano mama tai tikrai turėjo labai labai daug ką iškėsti, kai aš buvau paaugliai. Tai gal dėl to aš dabar kažkaip tokia užsigrūdinus ir net nebijau, koks Leonardas bus ar jo brolis, kai bus paaugliukai. Tai va, bet po to visur išsivėriau aš tas auskarus, tai dabar turiu randus. Tai jeigu esat paaugliai ir vertas auskarus, tai pagalvokit tikrai ir verta, nes to gali ir nebepatikti ir tada liks tokie randeliai. Man šitie šiaip labai labai patinka, lūpų dažai parodysiu, tarp kitko čia iš Maybelline. Ir jie labai labai gerai išsilaiko. Jie tokie nematiniai, bet labai labai gerai išsilaiko ant lūpų. Visą dieną galiu išnešioti. Okay, esu pasiputlinus lūpas du kartus, bet jau paskutinis mano vizitas buvo prieš gerus metus, tai jau tikrai viskas išsileidė. Po gimdymo dar reiks nueiti. Faktas šiaip apie mane yra, kad aš esu iš tikrųjų labai atviras žmogus ir aš nemoku pykti. Kas nors gali mane ir labai labai skaudinti, bet aš ant ją pykčių nelaikysiu ir aš su ją vis tiek, tarkim, toliau bendrausiu, tapsiu, man nėra taip, kad aš ant kažko labai supykstu ir galiu nebendrauti su ją visą gyvenimą. Man, jeigu tu su manim nebendrausi, tada gerai, tapsiu, man nereikės. Aš pati, jeigu tu norėsi vėl bendrauti, aš nebūsiu tas žmogus, kuris nebendrausiu su tavim. Aš visada už draugystę, be pykčių, ta prasme. Nežinau, aš greit atleidžiu, aš greit pamirštu. Nu, niekas nėra man padaręs kažko tai labai baisaus, dėl ko aš negalėčiau atleisti, bet jo, netgi kai su tavais susipyks ar su Luku, aš tokia už pusės valandos galiu ateiti ir viskas gerai, atsiprašyti ir gyvenam draugiškai, nes man labai nepatinka pyktis ir tokioj įtampoje ar nejaukioj situacijai būt namie. Šitiek va visko apie mane šiandieną sužinoja, tikiuosi jums patiko šitas vlogas. Štai taip atrodo makiažas. Ką žinau, toks ir ten balis. Ačiū, kad žiūrit mano vlogmas, ačiū, kad buvot su manim. Nepamirškit dar pasiekti manęs Contribee platformoje. O mes susitiksim vėliau.